ar mūsų tautos išmintis, pasakos, sakmės, legendos, dainos, viskas, iš ko jūs semėtės įkvėpimo tikėjimui, tai ar jis duoda gairės? Religingas žmogus turėti kažkokius gairės, taisyklės, kas gerai, kas blogai, ką rinktis, ko nesirinkti, už ką kovoti, prieš ką kovoti, kur mūsų ištiko svetimi, tai yra klasifikacija, ar ne? Tai tam tikra gyvenimo klasifikacija reikalinga, kad gyventum, ne kad nesiblaškytum. Galima taip eit pas pirmus pasitaikiusius ir pabandyti, kaip daro mūsų jauni žmonės, ir paskui mesti ir gal eiti iš naujo. Gal religija yra išmintingesnės visumos pažinimo sistema, kuri gali žmogui duoti jo tam tikrus kriterijus, pasirinkimus. Matai, yra kada yra žmogiškumo, čia jau vidūno, žinai, ta filosofija. Jam svarbiausia yra žmogiškumas, ne tik vidūno, bet mūsų paprasti žmonės, išminčiai tie paprasti žmonės. Jie visada tau pasakys, svarbiausia yra žmogiškumas. Bet kas tai yra žmogiškumas? Tai jie nepasakys, ar baltas, ar juodas, ar jisai, taip kaip, sakykime, man tai pavyzdys, kaip man teko, žinai, irgi per ekspediciją su tais kaimiečiai šnekėtis, tai dzūkai, pavyzdžiui, su jais daug esu bendravęs, tai jie pasakoja, sako, apie karo metus, tai sako, atžygiuoja su savo, žinai, visom priemonėm, ruseliai bėga, sako, ruselis bėga, apiplyšęs, nevalgęs, sužeistas, įbėga į kaimą mūsų, mes jį priglaudžiame, paslėpėm, priglaudžiame. Nežiūrim, kad jis rusas, kad jis komunistas koks nors ar kas, šito mes nežiūrim. Tai yra žmogiškumo elgesys. Tas pasako karo antroji pusė, pabaigoje, jau vokiečiai bėga, irgi per miškus apiplyšę, ten nevalgę. Mes priglaudžiam juos, pamaitinam, pagydom, irgi nesakom, NKVD-sim, kad čia vokietis pasislėpęs. Tai va čia ta žmogiškumo. O kada atsirado, žinai, tokie, o irgi tie kaimiečiai man pasakė, atsirado tokie, žinai, idėjiniai, bet šiuolaikiniai lietuviai. O ten, žinai, ten komunistas arba dar kas nors. Tai jį būtinai reikia įduoti. Reiškia gestapoje, arba kokie nors vokietijai duoti rusų saugumui. Reikia įduoti, nes jie čia priešai, čia taip, tautos ir taip toliau. Šitaip tie mūsų kaimiečiai, kurie pirmiausia vadovavosi žmogiškumu, jie nemastė politiniam kategorijom. Jie nemastė jokiom tenai, ten panašiom tokiom kategorijom. Čia žmogiškumas, suprantėjai. O žmogiškumas nenusakomas būtent va, tom kategorijom, kaip mano paminėtom. Nei politiniam, nei tautiniam, nei etniniam, nei rasiniam, nei kokiam kitokiam. Tai va, vidūnas tą patį mokino. Bet čia yra ne tiek vidūno išmintis, čia yra būtent lietuvių, tos mūsų tos senos tradicijos, baltiškos tradicijos išmintis. Taigi apie tuos, kur tenai pasakoja, kad tenai jūroje skęstančius ten aiščiai gelbsti, ten išgelbsti iš jūros, tenai, žinai, padeda tenai vargšams, žūstančiam. Arba tą paimkime tą mūsų, kas yra aprašoma apie tuos senovės prūsus. Apie juos yra daug prirašyta, kad jų kaimuose nėra tokių, reiškia, vargšų pamestų, badaujančių, ubagaujančių, ir, žinai, benamių ir taip toliau. Visi gauna pagalbą, tai yra bendruomenės, yra nuostata, visi turi turėti kur ir pailsėti, ir pavalgyti, ir turi kur gyventi. Sena taisyklė, apie tai net kryžiuočių kronikos apie tai mini. Jie nustebė, žinai, apie tai rašo. Tai. O paskui atsirado, aišku, ubagynai, krikščionybė atnešė tos visokius ubagynus, elgetas. Žinai, čia jau kita civilizacija, atėjo kita kultūra.
Dažnai žmonės, kurie nugyvena tarpsnius amžius, tam tikram tarpsnėje, rudenį savo gyvenimą, pradeda vertinti labai neįdėmai tai, kas vyksta šiandien. Tai pasaulio pabaiga dažniausiai pasitelkime tokie terminai ir panašiai, kad jau blogiau negali būti, jau tikrai niekada ir nebuvo blogiau, dabar jau pats visiškas įvairiais klausimais žlugimas ir degradavimas. Kaip pačiam, Jonai, jums atrodo dabartinė lietuvių tautos padėtis, kultūros, religinio gyvenimo padėtis ir išeinant iš to, kokia mūsų ateitis, į ką mes turim kreipti dėmesį ir iš tikrųjų gal šiandien yra kažkokių esminių lūžių metas, kurį mes pražiopsom, neveikiam. Geras klausimas. Labai geras man patinka. O šitą išjungi? Man patinka šitas klausimas, štai kodėl aš pasakysiu. Mano manimo, dabar Lietuva gyvena pačius geriausius laikus. Kiek mes galim žinoti, žinai, istoriškai, žvelgiant į praeitį, tai yra pats geriausias metas. Dabar, suprantat, kodėl geriausias? Gerai, kad ten tokios krizės visokios atėjo. Gerai, kad tas visas, žinai, tas troškimas pralopti ten, susikaupti turtų, labai sumažėjo galimybės tai padaryti. Kada jau dabar vis dažniau žmonės kalba apie gyvenimą kuo natūraliau, apie minimalistinį gyvenimą, apie turto, kaip sakant, sumažinimą, nesiveržimą į turtą. Ir aš dar noriu štai ką pasakyti, ką mūsų patirtis rodo čia paskutinių bent jau 3 metų galbūt taip. Yra toks masinis lietuvių traukimas prie aukuro, prie aukuro ugnies. Kai mums visą laiką, žinokit, skambina surengti apeigas, santokos, palaiminimo ir dar jeigu reikia. Dabar pagrindinai tai yra. Mes turim darbo va tiek, dabar, pavyzdžiui, jie turi savo tą kalendorių, jau yra savaitgalių, kur 4 apeigos per vieną savaitgalį, tu įsivaizduoji, reikia važiuoti į 100 ar 200 km kažkur į vieną galą, į kitą galą ir matai, kad lietuviam to reikia. Ir ten suvažiuoja į tas apeigas lietuviai, ne kokie nors ten mūsų romuviečiai. Ne, gal ten koks vienas, kitas pasitaiko, bet eiliniai lietuviai, kurie nugirsta apie šitas apeigas prie aukuro, ar per internetą, ar per kaimynas, kas papasakojo ką, ir visi jie nori. Ir ten yra ne tik tai ten kokios santokos, bet yra, pavyzdžiui, kokios nors tos sidabrinės vestuvės ten, jie kelia savo jubiliejinės, jie būtinai jubiliejus kažkokius daro, būtinai prie aukuro, būtinai gamtoj, savo sodybose, nu, ar ant piliakalnio kokio. Tai yra tiesiog nuostabu. Ir dabar, žinai, mes nuvažiavome į šitą Naisių tą šventę, kada tie buvo dievai tenai paskelbti jau šiemet kaip tik jie pastatyti tos stovylos. Tai šita Vaitkevičinė, to Vykinto žmona, Vaitkevičinė, jinai nustebėsi, oi, sako, ko nesabėjusi, tu šitą girdėjai, ne? Ne, nu kaip Ramonui Karbauskiui kilo tokia mintis iš viso, kaip jam kilo mintis. Kaip jam kilo, Dievų parkas. Ir stebusi. Tai aš pats savo sakau. Tai, kad jam kilo šita mintis, tai rodo tą dėsningumą. Čia yra absoliutus dėsningumas. Jeigu šimtai, supranti, tūkstančiai lietuvių
traukia prie aukurų, be jokios propagandos, be ten kažkokių proklamacijų, be spaudos propagandinės. Jie nori prie aukurų ir aukoti tiem dievam. Taip kad tai, ką daro Ramūnas Karbauskis, tai yra absoliučiai natūralu. Jisai pats irgi tą patį jaučia, jis tą skelbia, jisai skiria 1000 litų, žinai, drošiu tiem dievam, tą žemę tvarkyti. Tai yra viskas, procesas visos Lietuvos. Tai yra visa Lietuva tarsi pajudėjusi jau, galima sakyti, jau keletą metų vyksta Lietuvos toksai prisikėlimas, sakyčiau. Būtent prisikėlimas va toksai, dvasinis prisikėlimas. Čia kalba apie krizę, ten viskas brangsta, viskas čia negerai, iš tikrųjų viskas yra nuostabu. Viskas yra nuostabu. Tai va, supranti. Ir va, žinai, dar kas įdomu, žinai, toks lenkas buvo atvažiavęs čia prieš porą savaičių, jis atvažiavo iš Lenkijos ir specialiai pasimatys su mumis. Ir jisai labai norėjo pamatyti mūsų apeigas, kaip tik jis pataikė į vieną tokią, į santokos apeigą ten ant Karmazino piliakalnio. Jisai, žinai, dalyvavo visų, žiūrėjo, paskui jisai sako, mes turime savo tokią grupelę senameldžių lenkų tų. Nu, jis save vadina prūsų, atsiai ten prūsai. Tai jie kažkur prie Suvalkų turi sodybą tokią, žinai. Bet sako, kaip čia pas jūs laisvai viską darote? Kaip čia pas jūs viskas atvira, viskas laisva, jokių problemų jūs neturite. O savo pas mus, žinokit, kada mes ten sugalvojam kokią nors savo pagonišką apeigą daryti, tai kaimynai ten jau ten kaime, kur ten gyvena, jie tuoj pat skambina į policiją, reikalauja, kad policija atvyktų ir sutramdytų šitos satanistus. Aš sakau, Lietuvoje mes tokių dalykų, mes sakau, čia Lietuva puikiai gyvena, žinai, čia niekas nieko nepersikai, niekam niekas nieko nedraužia. Na, iš tikrųjų, reiktų prisiminti dar čia prieš savaitę, kada Šiaulių miesto savivaldybės kultūros skyrius pakvietė Krylį atidaryti žaidynių. Tarptautinės ten buvo žaidynės, man atrodo, ten kažkur neolimpinių šakų, dar kažkur. Suvažiavo labai daug tai, tų delegatų iš visur, pačiame miesto centre. Jie tą sukrovė aukurą iš tokių didžiulių 4 akmenų. Ir ten mes ugnies apeigą atlikome. Nu, ten nelabai ten skladžiai išėjo, bet faktas taip, kad ten kultūros skyriaus vedėja atėjo, jis labai džiaugiasi, labai dėkoja mums viską, žinai, supranti. O paskui aš po kelių dienų klausau per radiją, kalba Vareikis, tas seimūnas, katalikas, jisai pasakoja, ai ten per Marijos radiją įsikalbėjo. Sako, va štai neseniai aš buvau Šiauliuose ir mačiau tenai tokią tarptautinę šventę ir miesto centre, įsivaizduojat, aukuros pastatytas. Dabar aš nesuprantu, tie lietuviai kažkokie keisti, sako, aš nežinau, kaip, ką čia galima pasakyti apie juos. Kažkodėl jiem atrodo, kad ta senovė jiems labai svarbi yra. Pavyzdžiui, jiems neįdomu krikščionybė, neįdomu jiems. Jiems neįdomu tenai pagarbinti ten kokį nors kunigaikštį, ten šitą Aleksandrą, arba tenai tą karvedį Chodkevičių, kuris galbūt geresnis karvedys už Vytautą didį, reiškia, buvo. Tai ne, jiems viskas svarbu tik tai tai, kas maždaug iki Vytauto laikų ir į tą pagonybę, ir tas ugnies, tas kultas, sako, labai man nesuprantama, kodėl taip lietuviai taip elgiasi. Bet jie taip elgiasi lietuviai.
Tai ar toks buvo etapas paties gyvenime, kai galbūt priekyje, gal tada, kai su Mironu ir su kitais, kai vis tik Indija dominavo, o paskui, ar nebuvo tokio laikmečio? Nu, matai, buvo ta Indija, tuo jinai gera, kad mes Mironu laikais, sakykime, tu galėjai ją studijuoti, daugybę knygų, daugybę straipsnių visokių. Ir tu matai, kokia tai įvairiai, kokia tai turtinga kultūra. O paskui, žinai, o čia mes nieko neturime, žinai. Bet paskui pradėsiu suvokti, kad mes viską turime, bet nėra nei tų knygų, nei tų šventų kokių tekstų. Nors jie yra, bet mes jų neturime. Vat tas yra supratimas. Vat ir tas skatina kaip tik atsisukti į tą niekieno dar nepajudintą, neprikeliamą tą tradiciją. Ir tada galvoju, kad va, nu, Indija yra, bet reikia pažiūrėti, ką mes turime. Nu ir paskui, žinai, kuo toliau, to labiau matai, kad labai daug visko čia yra. Jo, ir paskui, aišku, žinai, ir tie visi mūsų tyrinėtojai, jie irgi vis pasako svarbius dalykus, galų gale, kada Beresnevičius, kaip jisai, užtenka vieno sakinio, kai jis pasakė, kad lietuviai ar baltai, jie turi daug daugiau negu visi kiti kaimynai aplinkui apsidairius. Mes maždaug panašią tokią mintį jis iškėlė. Nu ir taip, aš iš tikrųjų manau, kad taip yra. Žinai, ir svarbiausia, kad kaip tie lietuviai sugebėjo išsilaikyti, nes, pavyzdžiui, krikščionybė, taigi prasiskverbė visur, baltarusių folkloras, labai daug, jie išleidė tų keliasdešimt tomų, tų liaudės dainų, ten tų padavimų, pasakojimų, visur tenai krikščionių šventieji veikia. Tas pas apie Latvijos galiu pasakyti. Latvija taipogi labai daug to turi folkloro, bet visur figuruoja tie šventieji. Šventai Martinai, šventas Janis ten, Marija. Labai daug. Daug daugiau negu lietuvių folklore. Lietuvių folklore, norint rasti krikščionių šventuosius, reikia smarkiai pasirausti tame archyve. Galima surasti be abejo, bet ne tiek, kiek tie mūsų kaimynai. Bet čia suprantama. Latviai, kurie 100 arba 150 metų jau anksčiau buvo pajungti krikščionybėje, lietuviai vėliau buvo patraukti. Ir tai buvo pats klestėjimo laikas, pagonybės klestėjimo laikas Lietuvoje, kol dar atėjo tie misionieriai arba kunigai. Tai koks buvo tada suklestėjimas tos senos tradicijos. Aišku, paskui prasidėjo čia spaudimas. O apie baltarusius, tai juos dangščiau palenkė, kadangi jau čia yra jau slaviška įtaka, pravoslaviška, žinai, bažnytinė ta įtaka. Ne dar anksčiau už Latvius jau pradėjo ten eiti. Dėl to, kada skaitai Latvių ir baltarusių tas liaudis dainas, tai ten visur, žinai, tie šventieji ten veikia kaip folkloriniai veikėjai. Tai vat, šitaip. Buvo tam tikras laikotarpis, kai domėjimasis rytais pirmavo. Be abejo. Buvo, tai čia buvo kaip tik to Poškos, Mirono laikų, Poškos. Poška irgi ten davė daug savo literatūros visokių tenai, savo užrašų, tai, matai, buvo toks labai, bet ten ne tai, kad buvo grinas orientalizmas, ten, pavyzdžiui, Šimkūnaitė mums skaitė paskaitas apie lietuvišką tą pagonybę, daug paskaitų neskaitė, Poškos paskaitas klausydavom, pasakojimus, reiškia, visko buvo, bet tai galbūt tęsiasi gal porą metų, nežinau, gal trejetą. O paskui, žinai, jau buvo nuo 67 metų staigus posūkis į baltišką tradiciją.
O galim pasakyti, kad būtent iš orientalizmo į baltišką, ar orientalizmas čia neturi reikšmės šitam kelyje? Nu nežinau, man dabar jisai neturi reikšmės. Aš negaliu sakyti, kad tas orientalizmas paskatino. Aš negalėčiau to pasakyti. Čia buvo vienas iš domėjimo susiryčių, kadangi buvo, nu sakykime, mane labai domino šitų majų atstekų tą kultūros. Aš juos skaitydavau irgi. Kiniečių ten ta filosofija mitologinė labai man buvo svarbi. Ir dabar pasakyčiau, kad man ypač dabar, aš dabar irgi dirbu prie savo veikalo tokio vieno, tai man kinų tradicija yra labai svarbi. Aš ten skaitau jų tuos filosofinius tekstus ir jie, supranti, jie ne tiek religiniai, bet kiek ten viskas susipinę. Religiniai tai idealai su ta visa mąstysina, filosofinė. Taip. O buvo etapas domėjimas Amerikos prerijos indėnų reikalais? Ne, labai paviršutiniškai. Kuperis. Neužkyrėjau. Tai čia buvo tokia moksleiviška lektūra. Taip, čia Vinetų, ten nuotykiai visokiai. Ko gero jinai buvo pirmoji. Aš kartais stebėdama savo biografiją, aš matau, kad pirmoji etnologijos pamoka buvo Amerikos prerijų indėnai. Ir paskui atradom, kad mes patys irgi indėnai. Ta mūsų etninė kultūra. Nes kartais ateina prie aukuro žmonės, vat aš ekskursijas vedu ir sakau, klausykit, o čia maždaug šamanai, indėnai, jie tais terminais operuoja, jie nežino etninės kultūros. Ir iš karto kita tradicija čia projektuoja. Tai man redis, kad vaikų amžiuje nei rytais, nei Kinija niekas nesidomi, bet visi išgyvena indėnų laikotarpį. Ir dažnai tai paskui žmogui, kuris nueina etninės kultūros tyrimo sritimi, vis tik reikėtų laikyti ir pirminę pažinti. Nes literatūra buvo gausi. Taip, mokykla, tai teko tu domėtis, ar ne? Dar nesidominti etninę kultūrą, ta prasme, prieš tai. Taip. Tai gerai, aš pasitvirtinau tiesiog, ar taip yra man, ar čia visiems kitiems irgi tas vats. Nu, mes mokykloje ir labai skaitydavom smetonišką literatūrą. Ištisai jau per rankas, tokie, žinai, aptrintais viršeliais knygelės, kriminalkos ir indėnų tie nuotykiai visi. Tai va.